Jomantas. Gražus perdavimas skiriamui Kanteriui. Prašoka Kolinzas. Kanteris. Oho, kokios spragos. Kokios spragos. Nežiūrėjau, kad nepavyko apie kentrolos dukams, bet galima pacentruoti. Kanteris. Atkovotus kamulius, taigi tie papildomi taškai. Keriamas Kanteris gerokai prašiau negu varžovai, tik 37%. Kanteris vėl labai solidžiai įvertino situaciją. Dar viena užtvara Dominikui Domarkui, kampa. Kanteris, kairia ranka, vėl. Kanteris po Dominiko Domarko. Na taip, kažkur turi diskoti, kažkoja komanda kaip prie Žalgirio, Tomsonas viena iš tų kandidatūrų. Čia Kanteris, Eurostepas, na Kanteris net neregavo, nekilo iš baudos aikštelės ir jisai vėl greitaime puolime ir nespėja prie jo Kavaliauskas. Ką jis darinėja, Turkas jau šeštas, jo taškas. Kavaliauskas jau, na, kaip sakyt, pom. Braunas, Kavaliauskas tepaukas. Kavaliauskas spėja prie Kanterio, dabar apsikeičia dengimaisiais Kavaliauskas ir Milaknis. Taip. Ir Kanteris pelno 2 taškus. Jis labai gerai žaidžia. Pirmas profesionalo karjeros sezonas. Jis prieš Birutį meta iš vidutinio nuotolio ir pataiko 10-asis Turko taškas. Kad 3 sekundės Kanteris arčiau krepšio. Ir pražanga. 2+1. Keremas Kanteris, visuomet nori sakyti Enesas Kanteris iš įpratimo, bet čia yra Keremas Kanteris. Petrilevičius prieš Vaitą, Vaitai pagalba buvo, atėjęs ir Birutis, čia Kanteris, jo, 14-asis taškas. Kanteris. Jokio derinio improvizacija. Ir ko, labai užtuko kamulį gerai, labai techniškas, minkštas metimas. Aš irgi eterį kartais miniu vieno politiko pavardę, kuris sugriovė kolūkis. Kanteris iš po krepčio. Kitaip sukonstruos gynybos dukyje. Čia Kanteris. Wow! 3 taškai, 23-asis. Kanteris iš vidutinio nuotolio taškai, iš kitų skirtingų traumų mes jau minėjome, bet Tomkinas žaidžia labai rezultatyviai. Čia Keremas Kanteris, 27-asis jo taškas. Šaunuolis, kad pažiūrėjai iki galo. Sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.